Šiandien sekmadienis, Liepos 20 diena, graži šilta diena, beveik vidurdienis. Na ir leidžiamės į trumpą, bet tikimės įsimintiną pažintinę išvyką Šiaulės žemės pažintiniu taku. Kartu taip pat aplankysime ir Kudynų piliakalnį. Reikia pasakyti, kad abu šitie objektai yra Radviliškio rajono kalvotame kraštovaizdyje. Ir ši išvyka tai savotiškas gamtos ir istorijos susiliejimas. Vadinamoji Šiaulės žemė yra išskirtinai kalvota vietovė. Čia plytinčio šalkoto kalvyno kalvų aukštis siekia net iki 185 metrų virš jūros lygio. Šiandien Liepos 20 diena, sekmadienis ir atvykome trumpam pasivaikščiojimui į Šiaulės žemę, vadinamas Šiaulės žemės pažintinis takas. Jis yra neilgas, maždaug pusantro kilometro, toks išraizgytas. Ir čia įdomus yra du tokie svarbiausi objektai. Tai Kudynų piliakalnis, kurį pirmiausia apžiūrėsime. Ir taip pat yra apžvalgos bokštas. Įkopsime, apsižvalgysime, gražios panoramos, gražus puikus kraštovaizdis. Ir tokia šios dienos nedidelė, neilga kelionė, tačiau kaip visada įdomi. Kągi, einame link piliakalnio. Takas veda mišku. Piliakalnis yra netoli Kudynų kaimo, Radviliškio rajono savivaldybėje. Ir prieinamas pėsčiųjų takų nuo apžvalgos bokšto. Piliakalnis beje neretai vadinamas ir kitaip, tai pavyzdžiui Šiaulės kalnas, Saulės kalnas ar Kalnų Šiaulėnų piliakalnis. Piliakalnis yra tikrai senas, istorinis. Jis datuojamas pirmojo tūkstantmečio pabaiga ir antro tūkstantmečio pradžia. Kaip jau sakėme, nuo apžvalgos bokšto iki piliakalnio veda pažintinis takas. Take yra įrengta keletas suoliukų, galima prisėsti, pailsėti. Piliakalnis įrengtas atskiroje kalvoje, juosiamoje daubų. Šlaitai gana status, 12-18 metrų aukščio. Aikštelė yra apvali, maždaug 25 metrų skersmens. Pietinėme ir šiaurinėme aikštelės pakraščiuose yra supiltas 1 metro aukščio ir maždaug 10 metrų pločio pylimas. O šiaurinėje pusėje yra 6 metrų pločio terasa. Piliakalnis apipintas įvairiomis istorijomis. Pasak žmonių pasakojimų, čia kažkada stovėjusi stipri, toli žinoma pilis. Buvo ir bažnyčia su varpine. Pilis turėjo ir savo miestą, ir pasak legendos, pakilęs vėjas užpūstė smėlių. Po vienu kalnu varpinė liko smėlių užpustyta, po kitų bažnyčia. Todėl ir dabar ant kalno tebestovi kryžius. Taip pat svarbu paminėti, kad visa ši teritorija patenka į Gomertos kraštovaizdžio draustinį, taip pat ir Tytuvėnų regioninio parko ribas, todėl saugoma kaip gamtos ir kultūros paveldo objektas. Neabejotina, kad šis maršrutas puikiai tinka tiek gamtos, tiek istorijos
mėgėjams, nes keliaujant šiuo taku galima ne tik pasigrožėti vietovaizdžiais, panoramomis, bet ir pajusti regiono istorinį bei žinoma mitologinį palikimą. Na kągi, einame toliau link bokšto, pasivaikščiojus ir šiek tiek prasimankštinus, pats laikas lipti į bokštą. Bokštas gerai matyti iš tolo, na tikrai gana įspūdingas bokštas, jis yra 21 metro aukščio, na ir nuo jo viršaus neabejotinai atsiveria išskirtinis apylinkių kraštovaizdžio grožis. Bokštas pastatytas 2016 metais, kaip matome, jis yra apvalios formos iš metalo konstrukcijų ir medinio apdailos lentų. Laiptai jo yra spiraliniai, jie veda į apžvalgos aikštelę viršuje. Na kągi, lipame į bokšto viršų. Taip pat galim pasakyti, kad bokšte nėra tarpinio apžvalgos aikštelių, todėl žinoma geriausia lipti nesustojant ir pasiekti viršų. Na, o jau nuo viršaus tikrai atsiveria vaizdas į aplinkui plytinčias lygumas, tikrai puikios panoramos ir puikus kraštovaizdžiai. Taip pat svarbu pasakyti, kad bokštas ne tik tinkamas užlipti į viršų ir mėgautis vaizdais iš aukštai, tai dar ir įdomus architektūrinis sprendimas. Iš tiesų galima apžiūrėti visą bokšto konstrukciją. Kad ir kiek galima mėgautis vaizdais nuo bokšto viršaus, tačiau laikas lipti žemyn. Tai ir darome. Dar kartą galima pasakyti, kad nuo bokšto viršaus išties atsiveria puikus vaizdai, tai ir Tytuvėnų regioninio parko kalvų masyvai, matosi Šiaulių ir Radviliškio miestai, na, o tolumoje galima įžiūrėti net ir Kyvos ežerą, jeigu yra puikus oras, o jeigu dar turime žiūronus, išvis yra nuostabu. Taigi, trumpa, bet šauni kelionė. Kaip matėme, pažintinis takas veda vaizdingais Gomertos kraštovaizdžio draustinio miškais bei kalvomis, na, o takas vingiuoja išraiškingų reljefų ir kelionės metu atsiveria tikrai įspūdingos panoramos. Na ir dar, Gomerta yra didžiausias draustinis, jo plotas 4873 hektarai. Ši pažintinė kelionė tai ne tik žemėlapis ir stotelės, bet ir patyrimas. Aukštis, atvirumas, istorijos dvelksmas. Gamta ir praeitis susijungia mūsų žingsniuose. Ačiū, kad buvote kartu ir iki kitų kelionių.